Labadiena, kolegos! Ar jūsų čia nėra? Lapkričio 22 dieną prasidėjo antroji Lietuvos švietimo darbuotojų profesinės sąjungos streiko banga. Su Švietimo, mokslo ir sporto ministerija streikuojantiems mokytojams susitarti nepavyko. Todėl dabar jie tikisi sulaukti palaikymo iš Seimo. Tai dabar kartoti, prašau paskui mane. Aš savo vardą pavardę prisiekiu, kad už vieną etatą tikrai negaunu 1407 eurų. Prie streiko prisijungę mokytojai sako, kad nors atlyginimų klausimas svarbus, streikuoja jie visų pirma ne dėl atlyginimų. Tad kokios priežastys juos privertė iš klasių išeiti į gatves? Aš tikrai jumis visais tikiu, bet ar likę 140 Seimo narių mumis rytoj patikės? Sveiki, čia Radio Dokumentika ir Inga Janiulytė Temporin. Šiandien kviečiu išgirsti pasakojimą, kuriame aš fiksavau pirmąją streiko bangą nuo rugsėjo 29 iki spalio 12 dienos. Aš esu Rita Miknevičienė, Panevėžio Juozo Balčikonio gimnazijos lietuvių kalbos ir literatūros mokytoja. Šis rugsėjis man buvo 40. Dabar renkasi mano tėvai susirinkimą. Labai suskubau tą susirinkimą padaryti šiandien, nes neaišku, kiek užsitęs streikas. Taigi paskutinę dieną prieš streiką. Labą dieną. Supažindinsiu tėvelius su egzaminų reikalavimais, su egzaminų tipais, su egzaminų tvarkaraščiu, ką daryti, jeigu vaikai suserga. Labai akcentuosiu vieną dalyką, kad per pavasario atostogas nesugalvotų kelionių į užsienį iš anksto nusipirkti, nes per Velykų atostogas vaikai jau laikys anglų kalbos egzamino žodžių dalį. Tiesiog yra tokie darbai, kuriuos darau kiekvienais metais, jeigu turiu ketvirtokus. Tiesiog su tokiais klausimais supažindinsiu, kad jie galėtų ir savo gyvenimą organizuoti tinkamai, planuoti galėtų ir žinotų, kas laukia šiemet jų vaikų bebaigiančių mokyklą. Aš galvoju, tėvai klaus, sakys ten auklėtoja, ar jūs streikuosit. Tai taip ir pasakysiu, kad įvyks streikas, kad pakviesiu palaikyti, pasakysiu, kad pirmiausia šituo mokytojų streiku, jo trukme turėtų būti suinteresuoti mokiniai ir tėvai. Būtinai paaiškinsiu, kad mokytojų streikas tai yra ne tik tai galvojimas apie save, bet ir galvojimas apie geresnės darbo sąlygas ne tik mokytojams, bet ir mokiniams. Šitą dalyką tai akcentuosiu pirmiausiai. Rugsėjo 29. Iš 56 Panevėžio Juozo Balčikonio gimnazijos mokytojų streikuoja 32. Visi jie susirinko gimnazijos mokytojų kambaryje. Iš mokytojų kambario streikuojantis mokytojai eina į tuščią fojė. Nuo šiandien dauguma pamokų nevyksta, arba jos vyksta nuotoliniu būdu. Kokių didelių ten, sakykime, emocinių problemų kažkokių neturim, bet tai reikia palaikyti vieniem kitus. Lietuvių kalbos ir literatūros mokytoja Rita Stonienė pasakoja,
kad gimnazijoje profesinė organizacija įkurta 2018 metais. Jos paskatino tuo metu šalyje vykęs mokytojų streikas. Profsąjunga mūsų susikūrė pirmiausia ne dėl to, kad mums čia būtų blogai. Ir mes su direktorium mūsų labai ryšiai geri yra ir jis visą laiką mus palaiko. Bet pirmiausia, kad visai bendruomeniai būtų mokytojų palaikymas. Mokytojai sustoja bendrai nuotraukai prie mokyklos šūkio. Tai yra Julijono Lindės Dobilo žodžiai. Būkime esmė žmonėmis. Ar Dobilo žodžiai matosi, Giedrė? Jėzau, aš tik juos vis svarbiausia. Panevėžio Juozo Balčikonio gimnazija turi senas tradicijas. Tarpukariu ji netgi buvo vadinama Mažuoju Lietuvos universitetu. Šiandien gimnazijos moksleiviai pasiekia vienus aukščiausių rezultatų šalyje. Ji užima 2. vietą žurnalo reitingai geriausio atrankos nedarančių Lietuvos gimnazijų sąraše. Nors šypsosi ir juokauja, viduje verda ne viena nuoskauda. Istorijos mokytoja Danutė Šulcienė ir Auksė Sereikienė sako, jog šį rudenį atnaujintoms mokymo programoms nebuvo tinkamai pasiruošta. Trūksta metodinės medžiagos, nėra vadovėlių. Reforma, tas atnaujintas turinys numestas, bet pagalbos jokios. Seminarai, jie niekiniai tie seminarai buvo, kuriuose mes dalyvavom. Be jokios naudos. Nors ten kainos tai didžiulės lektoriams, man atrodo. Bet naudos, aš nežinau kaip kitų dalykų, mes istorikai tai mažai naudos. Tai va. Jeigu vaikai turi fotografuoti iš vieno vadovėlio medžiagą, arba buvo vadovėlis skaitykloje, jisai dingo, kadangi vaikai nori naudotis, jo nėra. Mes tokį eksperimentinį vadovėlį gavom, tai irgi skenuojam, siunčiam vaikam. Kažkaip sukamės, bet ar čia 21 amžiaus mokykla, čia 21 amžiaus gimnazija tokia? Kai grįžtame į senus laikus, kai va, tarkim, 89-90 metais panašiai mokėm irgi. Kažką diktuodavom, kažką patys ieškodavom, kažkokį tekstuką paruošdavom konspektą. Tai dabar lygiai tas pats. Dar pridėti, kad tarpinis egzaminas bus. Taip. Ruošti nėra iš ko, kaip dirbti. Kaip mokiniui, iš kur jam pasiruošti tam egzaminui tarpiniui? Ministerija, remdamasi valstybinė duomenų agentūra, yra skelbusi, jog vidutinis mokytojų darbo užmokestis yra 1407 eurai į rankas. Tačiau mokytojai sako, jog tokio dydžio atlyginimas reta išimtis. Mūsų gimnazijoje tos 1400, gal kokie 2-3 žmonės tik tai gavo, kur čia buvo vidurkis. Tai o šiaip 900 tūkstantis, ten 1100, bet tai čia jau daugiau negu etatas būtų. Tie, kurie dirba daugiau, turi daugiau negu etatą. Tų pinigų iš tikrųjų jų skiriama švietimui, juk visi mes girdim kiek, bet kur jie nusėda. Tai va pirmiausiai galvoju, kad irgi vyriausybė, ministerija pripažintų, kur tie pinigėliai, kur jų klaidos. Ne tik iš mūsų reikalautų, bet ir patys būtų sąžiningi prieš save ir prieš visuomenę. Niūrią nuotaiką išsklaido mokytoja Melda Jačauskienė. Įmestelė idėją Panevėžyje steigti privačią mokyklą. Kolegos kvatodami pritarė, matyt tik tai išspręstų jų problemas. O jų ne viena. Streiką organizuojanti Lietuvos švietimo darbuotojų profesinė sąjunga ministerijai pateikė 20 reikalavimų. Didinti atlyginimus 56%, dabar šis reikalavimas sumažintas iki 30%, sumažinti mokinių skaičių klasėje, vaikų skaičių darželio grupėje, skirti padėjėją, jei klasėje yra vaikų su specialiais poreikiais, nustatyti ribą, kiek tokių vaikų klasėje gali būti daugiausia. Profesinė sąjunga reikalavimų sąraše taip pat yra nurodžiusi siekį, kad etatą sudarytų nedaugiau kaip 18 pamokų per savaitę. Taip pat reikalauta, kad dirbantiems pedagogams būtų kompensuojama 100% išlaidų transportui keliaujant tarp namų ir darbovietės, numatytas papildomas sveikatos draudimas ir taip toliau. Pirmą kartą į tokį rimtą streiką įsitraukėme.
Tai Panevėžio Juozo Balčikonio gimnazijos profesinės organizacijos pirmininkė, kūno kultūros mokytoja Jolanta Lelytė. Tokia mūsų karta dar pajusime demokratinės valstybės tokius momentus, kad ir būsime dar streikavę. Jau išeisim į pensiją ir tada prisiminsim, kad mes ir streikavom. Ne tik dalyvavom, kada buvo Tarybų sąjunga griaunama, mūsų tada amžius buvo pats tas toks 30-mečiai buvome tokia karta. Ir dabar mes jau čia prieš išeinant į užtarnautą poilsį dar sudalyvaujame tokioje demokratinėje akcijoje, streike. Taip, drąsos reikia. Mes tiesiog einame į tokią nežinę, kaip čia viskas vystysis, kaip pats mokytojas pradės jaustis. Nes labai, kurie ten streikavo praeitą kartą, tai labai tokių visokių emocinių, psichologinių tokių jausenų patyrė ir nusivylimas, neviltis apima, įvairūs tokie emociniai dalykai paliečia žmogų. Taip pat yra finansiniai dalykai, nes yra įsipareigojimai finansiniai pas žmonės. Yra vaikai, yra daugybė dar tokių asmeninių dalykų ir kada žmogus pasiryžta streikuoti, jis tokia į nežinę eina, kaip čia viskas bus ir be abejo tai yra daug reikalauja tokių psichologinių dalykų iš žmogaus, kaip nusiteikti, rizikuoti tiesiog ir žiūrėsime, kaip čia viskas vystysis pas mus. Aš šiandien klausau, kaip kalba kolegas ir nugirstu, kaip kolegas sako, viskas gerai, su ta klase spėjau išeiti tai ir mes spėjom parašyti kontrolinį darbą. Dieną prieš prasidedantį streiką dalyjasi lietuvių kalbos ir literatūros mokytoja Rita Miknevičienė. Su tai spėjau išeiti tai ir jie parašė atsiskaitomą į darbą, nes praėjo rugsėjais, yra tam tikri pakartotos temos ir dabar vaikai atsiskaitė. Tai jie džiaugiasi, kad jie spėjo tą padaryti ir streikuodami jie ko gero taisys tuos darbus. O kaip jūs galvojate, ar tai nepakiš kojos, ar ta perdėta atsakomybės jausmas, ar tai nepakiš kojos streiko sėkmei, sakykime taip? Aš manau, kad į tą atsakomybę apeliuos. Yra sakoma, kad mokytojas turi aukotis, kad mokytojas turi galvoti ne apie save, kad mokytojas turi galvoti apie mokinius, kad jie yra svarbiausia. Atrodo, kad mokytojas šiaip jau turėtų net negalvoti ir apie tą atlyginimą, tarsi jis nei mokesčių nemokėtų, nei ten dar kažko nereikėtų daryti. Manau, kad bus kolegų, kuriuos tai paveiks, kurie pradės skaičiuoti, kurie pradės galvoti, kiek jau jie temų prarado. Iš tiesų tų temų nereikėtų forsuoti, tiesiog neišeita ir viskas, nes buvo streikas. Tiesą pasakius, ir aš dabar negaliu garantuoti už save, kad tarkime kažkokios streiko metu neišeitos temos ir liks užribi. Nes galbūt ir man streikui pasibaigus įsijungs mygtukas ir aš galvosiu, bet aš tuo metu turėjau kalbėti, tarkime, apie Mačernį. Na, tarkim. Ir dabar vaikai nieko nežinos apie Mačernį. Ir vėl aš pradėsiu sklaidytis prieš klasę, pasakoti apie Mačernį, žinoti, kad netrukus man reikia dar kalbėti, tarkime, apie Sruogą, o po Sruogos manęs laukia Kamil ir dar paskui laukia Škėma. Ir aš galbūt degsiu dar labiau, negu aš degu prieš streiką. Taip gali būti.